Nu, ir tada pradeda šį paėmą. Ar tai kaip sutarėt, o kaip anas, o kaip tas, kad mes daug laiko užimam susirašinėjimą, juk tai yra. Buvo iš tiesų žmonių, kurie siuntė savo paruoštukus ir sakė, gerai skaičiuojam apie tai. Pasistengsiu atsakyti tik tiek, kad turiu numatęs vieną registruotę iššūkį, kad tai vienu metu nebus, tai nebūs dvi savaitės, nu savaitė. Tai, bet šiaip aš stengiuosi visą laiką atsakinėti ir atsiliepti. Tai va, skambinkit telefonu, rašykit laiškus, SMS'us, nežinau kaip jums patogu, kaip dėliokite taip ir. Aldona buvo darus man lapo popierus, Aldona reikia apie jį atsakyti, ar aš čia pakankamai aiškiu. Žiūrėk, tai juk nieko prieš. Va, pavyzdys, parašė klausimas, nes paprastai labai gerai prieš konsultaciją gavo šimtą klausimų, tai tada tu gali pasiruošti ir paskui kaip ir turi užvedimą. Taip. Ar pasiruošimai pamokoms procentai 40-42-40 priklauso nuo kategorijos ekspertams metodininkams? Ne, ne, ne. Nepriklauso, taip? Nes jų yra kiti koeficientai, o pagal dalykai. Bet jeigu jūsų mokyklos sutarė, kad būtent taip procentai yra, galima taip sutarė. Niekas neįpareigoja, kad taip negali būti iš principo. Bet ar tai racionalu, ar to reikia, ar tai dėl? Toliau. Antras klausimas. Ar galima mokytojui, kuris vadovavo 40 žmonių grupių orkestrui, skirti vadovavimo grupiai ir skirti 220 metinių valandų? Vadovavimas grupiai nėra neformalaus ugdymo programos dalis. Taip, repeticijos kontaktas ar pasirašiniai darbai su orkestru. Viską, ką jūs turite savo ugdymo plane, visos valandos turi atgulti į darbo grupę sandarą. Visos valandos. Ko neturite ugdymo plane, turi atgulti į bendruomenės valandą. Viskas labai paprasta. Prie tų kontaktinių ugdymo valandų pridedat pasiruošimo procentą ir žinot, kad turit vienoje kišenėje, čia buvo žalias pavadoršys. Ką norit per privalomą valandą pridedat tą procentą ar valandų, privalomą pagal etatą ar kiekį. Ir tada papildomas, ką sutarėt už kokius darbus, veiklos už festivalio pasirinkimo, už papildomą rengimą vaikų festivalyje, už dalyvavimą viešuose koncertuose, už papildomą pamokas už NVŠ, taip toliau, ar ne NVŠ, už kažkokias išvykas vasaros stovyklas, galite skirti tas valandas, nes žmonės kaip ir dirba, taip? Tas valandas tikrai galima skirti, bet jos bus bendruomeniai valandas, nes jos nėra ugdymo plane. Tai va tą dalyką per metus, aš kaip suprantu, daugelis mokyklų vadovų ir mokytojų įsisavinimą. Ugdymo planas yra mūsų kelrodė žvaigdė, šimtai. Žiūrim ir nuo jo prasideda viskas. To, ko nėra ugdymo plane, tai arba jų neskiriam, arba skiriam tada bendruomenės tokiems poreikiams. Tai va, tai dabar, iš kur pasiruošimo skalėje yra nuo 110 iki 100, iki 1000, nuo 1010 iki 1410 per metus, įstatyme nurodyta apimtis kontaktinių valandų pasiruošimą vienam etatui. Tokios yra žirti. Suskaičiavom 1200, tas skiriam iki 1500 už kitas veiklas, ir žmogus dirba pilno etatu, ne 0,86, pilno etatu, pilno krūviu, dirba ir sako ačiū, kad suteikta yra maksimali darbo norma. 26 darbo valandas per savaitę. Taip, žmogus dėlė, neturim pinigų, reikia sutaupyti, arba žmogus neveikia nieko kito, tik jis dirba ten, skiria 0,87 etato, ačiū, kad dirbi, malonu, ateik į posėdžius, informuok tėvus, padaryk kalėdinius koncertus tėvam, ačiū, daug iš tavęs nieko neprašo, šilmuolis dirbti, rodik, rezultatus. O valandų kiekis tas pats, ir vėl, socialinis teisingumas tas pats, valandų kiekis 24, ir tuo atveju 24. Bet mes turim tik tai, ką turim. Ir taip sudėliojame. Va, ir reikėtų sutarti dėl savaičių skaičiaus mokyklose bendrai. Iš tiesų, galima būtų sistemoje susitarti, bet yra visada įvairių niuansų. Kiekvienoje savivaldybėje yra savo tvarkos, neformalaus ugdymo tvarkos. Vilnius turi savo tvarką, Kaunas turi jau tokią tvarką, kad Vilnius neturi dar tokios tvarkos. Va, o kur nors kitose vietose, kitos tvarkos. Kokios pagrindinės bėdos susitarimo dėl valandų, tai yra mokesčio taikymas. Už birželio mėnesį nenorima taikyti mokesčio, vadinasi, ten negali vykti ugdymas. Tada gali būti tik tais žimtumo savaitės, kūrybinės stovyklos, kiti darbai, kiti darbai. Vadinasi, mes kaip besispaustume, mes pakliūnam į 34 savaičių režimą.
ūkdymo planą. Galima dirbti per atostogas moksleivių, pakliūsime 36. Bendro susitarimo nėra, nes visi mes esame unikalūs, skirtingi, o svarbiausia gyvename unikaliuose bendruomenėse. Pas vieną vienokios sąlygos, pas kitą kitokios pas trečią. Kas dirba 36 savaitės ir dirba birželio mėnesį iki vidurio, pasakykit, kaip jums mokestį. Iš pusę mėnesio ar iš viso? Iš viso neima. Iš pusę. Matote, aš tik norėjau parodyti, kad vieni bus iš pusė, kiti iš viso, o treti kiti nieko. Va, o tai nustato steigėjai. Mūsų visus steigėjai yra skirtingi ir dėl to vieningos normos labai sunku išspausti. Iš tiesų, kada išanalizuoja sportininkų, ypač aukšto meistriškumo, ten yra paprasčiau. Ten yra suvaryta į tam tikras savaitės, ir ten paprasčiau. Bet sportininkai pakimba laiko režimo, nes nuo sporto šakos priklauso, vieni dirba vasarą daugiau, kiti dirba daugiau žiemą. Ir ten su sportu yra dar didesnės problemos. Bet režimas yra iškėsnis. Bet tai nereiškia, kad jie paprasčiau išsirinioti etatį. Aš, pavyzdžiui, dabar, va, kiek mes dirbam su sportininkais, jau visiems rekomenduoju išėti iš mokytojų ir tapti treneriais paprasčiau, aiškiau viskas susidėlioja, kada nori į atostogas, kada nori nedėlioti, prie iki mokslo metų neprisiriši, paprasčiau žengti, nes jau tiek pribrendo sport. Bet čia sport, čia yra kitas dalykas. Ir kaip dirbti su skaičiuokle, jeigu jį neatsidaro? Su neatsidaryta. Nu, pamėginam atsidaryti, jinai atsidaro. Nu, atsidaro. Iš tiesų atsidaro. Man skambino, kad kažkam neatsidaro. Pakeitė kompiuterį, atsidaro. Nu, buvo tokių dalykų. Kažkokios programos, nu, žinot, ir senos programos, naujesnės programos, kažkas veikia, neveikia. Negaliu pasakyti, kodėl neatsidaro. Pas mane visose kompiuteriuose atsidaro. Kažkam vienam neatsidarė, kitam atsidarė. Bet ar tos skaičiuoklės jums taip kaip kraujo reikia, aš labai abejoju. Bet jeigu reikia, ieškokit, pirkit naują kompiuterį ir atsidarė. O dėl programos pritaikymų, iš tiesų, skaičiuoklės pritaikymų nėra sudėtinga. Aš gal pakartosiu, lenksiu galvą tie, kurie įvyks skaičiuoklę ir labai norėsiu susitikti. Nes aš matau labai daug potencijos skaičiuoklėje, bet suvokau, kad ten yra labai daug darbo. Ir sugalvoti, galima pakeisti tos skaičius, surasti kompiuteristę, kuris pasakys, kaip sudėliotas logaritmas. Pakeisti tikrai galima pritaikyti ir padaryti. Bet ar tas laikas ir tas darbas yra vertas to, ar mes geriau galime išsimėti kitais dalykais. Va čia yra jūsų... Turint mintį, kad dar gali būti pakeitimų. Jau pernai tiek pridarė, ir dabar vėl iš naujo. Tai jeigu niekas nenori palikti savo autografo, Vilniaus gamtininkų istorijos, ne, moksleivių, neatsimenu, kaip padėtės dabar. Lietuvos moksleivių. Neformalaus ūkdymo centro trečiuosiuose rūmuose, tai tada visiems labai didelis ačiū. Kreipkitės, jeigu turėsiu laiko atsakysiu, o jeigu neturėsiu, kreipkitės antrą kartą, tik įrasiu tą laiką. O šiaip bus labai smagu, kad pasiryštumėte kokią nors formulę sugalvoti. Auška.